Taigi visi moraliniai reikalai tapo nagrinėjami labai mėgėjiškame lygmenyje. Tai sukuria situaciją, kuomet turime daug protingų žmonių, tačiau tie žmonės nėra pajėgus kažko sukurti pozityvaus ir prasmingo, nes neturi tinkamos vertybinės orientacijos. Tiek gabių žmonių, o šalis gyvena skurde. Gyvenimo kokybė žydai visuomet sieja ne su ekonomikos augimo, su dvasiniu išsilavinimu ir su tinkama vertybinė orientacija. Taip pat sužinojome, jog valdžios troškimas yra nesveikas poreikis ir laimės netneša. Visuomeninį ir valstybinį darbą reikia suprasti kaip auką visuomenės labui. Kalbėjome apie tai, jog laisvę įgyjame, kuomet sąžiningai vykdome pareigas. Štai kodėl judaizmas labai akcentuoja pareigas ir sako, kad tai yra taurus kelias į išsilaisvinimą.